Taigi pradedame antrą mūsų konferencijos dalį ir persikeliame į artimuosius rytus ir į pietų Indiją. Pirmasis pranešimas bus skirtas senai žydų tradicijai, antrasis arabų sufizmo tradicija, po to turėsime dar iš pietų Azijos, iš Indijos. Taigi pirmasis mūsų pranešimas šios dalies, Vilniaus universiteto docentės Aušrelės Pažeraitės, Trabhanis Karslapto ir Tora judaizme ezoterinių mokymų ir praktikų statusės ir vaidmo judaizmo istorijoje. Tai judaizmo mistinė tradicija yra vienas įdomiausių fenomenų kultūros istorijoje ir tikrai ezoterizmo kontekste tos išskirtinis fenomenas. Tai manau, kad visiems bus įdomu pasiklausyti čia pranešimą. Ačiū. Ką sakiau, savo Kanistar, o su šimimuoju artikeliu Hanistar, yra tokia sauka, žodžiu, kuri turi tokias reikšmės kaip paslėptas arba slaptas. Ne? Ir tai tokio aiškus yra atitikmuo žodžio okultinis. Kaip specifinė sauka, yra siejama šitą sauką su tam tikrais mokymais judaizme, bet tokiame žodžio junginyje, ne, kaip Torah Hanistar, pasirodo šitą sąvoką gana vėlai. Ne, tai yra ėmus plisti Itzhako Lurijos kabalos mokymai. Ne, tai yra jau po 16 amžiaus. Ne, tai yra bent jau nuo 17 amžiaus, arba jeigu ne vėliau. Ir daugiausia rabiniškose komentaruose, aiškinantis kai kurias Talmudo vietas, kai kurias halachines, tai yra religinės teisės nuostatas, kurios buvo suformuluotos apie tą laikotarpį ir netgi toje pačioje Cfato vietovėje, miestelėje, Palestinoje, kuri šiandien labiausiai ir siejama su kabalos tradicijomis, ir būtent su lurianiškos kabalos tradicijomis. O tos teisinės nuostatos, tai yra bus toks kodeksas suformuotas, Šulchan Aruchas, ir nu, priminsiu, kad Ishakas Lurija gyveno 1534-ais ir mirė 1522 metais, o šitą Šulchan Aruchą sukomponavo, sudėjo toks Josefas Karo, būtent irgi toje pačioje vietoje, kur gyveno ir mokė Lurija, tai yra Cfate Palestinoje, 1563 metais. Ne, tai yra faktiškai beveik tuo pačiu laiku. Ir žinoma, kad Josefas Karojus pats buvo irgi ir kabalistas iš kitos pusės. Va. Bet šitas terminas, Torat Hanistar, plačiausiai naudojamas būtent šiandien, šiais laikais, ir jisai gali būti taikomas net ir ne judaizme egzistuojančioms okultizmo tradicijoms ir mokymams. Va. Ir Tora tokiu atveju reiškia ne šventąjį judaizmo kanoną, ne, bet reiškia tiesiog doktriną, ne, tai yra okultinė doktrina arba okultizmo mokymas. Va, yra ir kita sąvoka judaizme sod, kuri yra gana artima pagal reikšmę, jis reiškia slėpinį, paslaptį, bet tarp Nistar ir sod gali būti toksai skirtumas, kad Nistar yra veiksmo žodinės kilmės žodis ir nurodo tokio paslėpimo veiksmo rezultatą. Ir kaip toks iš tikrųjų artimesnis yra lotiniškam okultus. Ir jisai gana dažnai naudojamas šiuolaikiniame hasidizme, šitas terminas, Nistar, Nister. Tuo tarpu sod yra daiktavardis, kuris reiškia slėpinį, paslaptį. Va, ir slėpinį, kuris turėtų būti atskleistas arba gali būti atskleistas. Va, ir šis terminas šiandien paprastai verčiamas terminu mistinis. Va, ir rabiniškoje literatūroje mistikai, mistinis, nurodomi dažniausiai terminu sodu, tai yra paslaptis. Va, ir šitas terminas pirmiausiai siejamas su vienu iš keturių pagrindinių Toros teksto interpretacijos strategijų arba lygmenų.
Kiti trys tai būtų pšat, tai yra paprastasis lygmuo, kitas remes, aliuzija, trečias draš, tai nurodo tam tikrą interpretaciją, gautą tyriant tekstą, tam tikro dialogo su tekstu proceso metu. Ir šio žodžio kilusi sąvoka midrašas reiškia tokio proceso kaip ir rezultatą. Ne? Bet pats midrašas gali prisilaikyti skirtingų šitų strategijų, ne? Tai yra eiti teksto paviršimi, ne? Tai yra pernelyg nenutolti nuo pšato, arba gali eiti nerti gėlyną, ne? Kaip yra sakoma, tai yra kabintis į sodą, tai yra eiti prie sodlikmens. Tai va, ir žinomiausias kabalistinis tekstų komplektas, Zoharas, jisai labai dažnai yra aiškinama, kad tai yra mistinis midrašas, arba sod keliu ėjęs midrašas. Tai išgavęs iš toros tam tikrų procedūrų būdu paslėptus toroje dalykus, kurie nėra tiesiogiai matomi, žodžiu, taip paėmus tekstą ir skaitant jį. Va, ir tačiau, kaip žodžių junginys, Torat Hasod yra analogiškas Torat Hanistar. Ir taip pat atsiranda tik tai moderniais laikais. Moderniais laikais, žodžiu, kai kuriuose rabinų tekstuose ir ypatingai 20 amžiuje periodikoje. Va, tai yra išskirimas tam tikrų doktrinų judaizme į atskirą kategoriją, kuriai priskiriamas tam tikrų būdų kanonizuotas statusas mokymų, kurie egzistuoja kaip ir šalia to, arba netgi įtrauktų į tai, kas vadinama Torat Emet, tai yra tiesos tora, mokymas, doktrina, arba visa ta tora, kuri apima bendrai visą visumą judaizmo tekstų ir knygų. Tai vyksta naujųjų laikų kontekste ir įsitvirtina naujaisiais laikais būtent. Lygiai grečiai tiems procesams, kurie vyko tuo pačiu metu Europoje, čia galima būtų formuoti tokį klausimą, teorinį problemą ar problemų ratą, kaip tai yra susiję. Žinoma, yra įvairių tyrimų apie vakarų ezoterizmo, ezotericizmo ir kabalos interakcijas moderniais laikais, renesanso laikais, apie krikščionišką kabalą, masoniškus judėjimus ir kitus reiškinius, kurie tampriai buvo tarpusavį susieti. Ir aš čia tos plačios termos nedėsiu. Mano klausimas yra toksai, žodžiu, kurį aš savo patikeliu. Ar negalima būtų teikti, kad tie paraleliniai procesai, būtent išskirimo viso pluošto tų doktrinų, mokymų, praktikų su tokiu atskiru statusu, ne, ir kaip Adas Diržys kalbėjo ten, žodžiu, ten, kad kaip ir išstumti tam tikrą, žodžiu, tokį, buvo išstumti iš to tokio kaip ir oficialaus ir normatyvinio mokslinio pasaulio. Žodžiu, ar tai nevyko kaip šaltinė išdava besiformuojančios naujų diskursų, ten apšvietos, proto, modernaus mokslo ir taip toliau, tokia kaip išdava arba pasekmė. Na, tai yra, nu, turiu omenyje, čia Talalo Asado tokia disciplinuojančios galios diskursų, ta tokia kaip ir teorija. Kai kalbant apie naujosius laikus Europoje, naujasis intelektualinis elitas perkategorizavo žmogiškas praktikas ir doktrinas, ne, pagal naujus kriterijus. Ir vienas išstūmė į pirmą planą, žiūrėjau, kaip pavyzdinės, atitinkančias tos naujus reikalavimus, o kitas išstūmė į sferą, ne, kurioje galiojo kitos žaidimo taisyklės. Va, ir santykiai su ta kita sfera įgyjo visą eilę skirtingų atspalvių. Ne, apie ką buvo kalbėta šiandieną, ne, tai nuo aiškios panikos, atmetimo, kaip prietarų, kažkokių nesąmonių, iki įsitraukimo į tas praktikas, paskui konstravimo ir taip toliau. Ne, tai yra kaip kažką alternatyvaus pozityvistiniam pasaulėvaizdžiui ir pozityvistinių mokslo pagristoms praktikoms. Aš šiuo atveju bandau formuluoti pagal analogiją tam, ką Talalas Asadas savo islamo ir viduramžių krikščionybės tyrimuose
o Leora Batnitski modernių judaizmo sampratų tyrimuose formuluoja. Net tai yra kaip šiame kontekste naujų laikų vyko formavimasis pasaulio religijų sampratų, pačios religijos sampratos, atsirėmus į dominuojančią autentiškos religijos ir religingumo sampratą, kurios modelis buvo grįstas protestantiškų įsivaizdavimų apie tai, kas yra tikroji religija, ne kokia yra ta tikroji religija, ten patirtis ir taip toliau. Tai va, mitų ir ritualų tyrinėjimuose šiandien panašiai vyksta kvestionavimas tų kategorijų tuo pagrindu, žodžiu, kad tiek modernios mitų, tiek ir ritualų koncepcijos buvo formuojamos taikant kategoriją mūsų ir jų. Tai yra tam tikras kaip ir kolonializmo irgi čia galima įtraukti tą problematiką, kur tie jie, net yra kiti, tai tie, kurie masto kitaip, nei moko modernus mokslai, o praktikos nepagrįstos nei moksliniu, nei moraliniu tikslingumu ir praktiškumu. Tačiau šiandieną savo pranešime tos sudėtingos irgi temos plačiau negvildensiu, tik tai norėjau atkreipti dėmesį tai, kad bent jau kalbant apie judaizmo istoriją, ne visada lengva aiškiai identifikuoti tai, kas galėtų būti išskirta kaip ezoterizmas. Nebent prie ezoterizmo priskirtume tą plačią žydų mistikos kategoriją, nors, pavyzdžiui, Geršomas Šolimas savo veikale Kabala, pačioje pradžioje ten jisai rašo, kad žydų mistika formavosi, ėjo tokiu keliu, žodžiu, kad toksai, žodžiu, tokio kaip ezoterinės, teosofinės tradicijos pradėjo formuotis kažkur 12 amžiuje, ne, ir ne visada tai, žodžiu, kas apima žydų mistiką, yra vien tik tai, tai yra, ne visada tai, žodžiu, ką apima Kabala, yra vien tik tai priskirtina mistikos sryčiai. Ne? Tai apima gana platų spektrą įvairių teorijų, mokymų, praktikų ir kitų dalykų. Tai va, ir tačiau čia kyla tas klausimas, žodžiu, ar kai bandome išskirti tai, žodžiu, kas laikytina judaizme to va, tai ezoterizmo, ar kalbame apie tai, žodžiu, kas iš mūsų, tai yra apšvietos įpėdinių perspektyvos žiūrint, būtų priskirtina prie ezotericizmo, ar turėtume rasti tai, kas pačiame judaizme istorijos bėgyje, žodžiu, buvo identifikuojama kaip tai, kas galėtų būti laikoma tais mokymais, praktikomis, kurie nebūtų skirti tokiam plačiam naudojimui. Ja, tai yra tai, kas buvo išskirta, žiūrėjau, kaip kolegos, kaip ezoterizmas A. Tarkim. Šiuo atveju ezoterizmu galima būtų vadinti mokymus ir praktikus ne alternatyvės dominuojančiai pasaulėvokai, bet papildančias praktikas, papildančius mokymus, kurie nėra skirti plačiai visuomeniai. Ne, ir bendroms religinėms praktikoms. Tai va, ir klausimas, žodžiu, ar Torat Hanistar, ar Torat Hasot būtų kaip tik šio pobūdžio praktikos ir mokymai, net jei naujaisiais laikais vakarietiškose judaizmuose, tai yra reformos, liberaliame judaizme, konservatyviame judaizme, moderniosios ortodoksijos, net ir litvakiškame, šito Torat Hanistar dažnai yra įgyjusi tam tikros egzotikos statusą. Tai yra kažko tai svetimo. Arba kaip kažkoks tai paveldas, žodžiu, kuris yra tiesiog intelektualinis paveldas, yra tiesiog egzotiškas, įdomus, bet niekaip nebūtinas judaizmui praktikuoti, gyventi gyvenimą. Pradžioje minėjau, žodžiu, kad tie terminai dažniausiai naudojami Talmudo arba teisinių dalykų aiškinimuose, kaip taisyklė pasitelkiant formuluoti taip pat ir Torat Hanistar požiūriu galima interpretuoti taip ir taip. Ne, žodžiu, net yra kaip papildomas prieskonis, papildoma prasmė
arba reikšmė to ar kito potvarkio nuostatos aiškinimui. Va. Tačiau jeigu laikysime tos perspektyvos, kad ezoteriniais mokymais ir praktikomis laikysime tam tikrus vidinius aiškinimus ir praktikas, kurios yra išskirtos kaip nepriklausančios viešai religinių praktikų ir mokymų sferai, tai rabiniškai judaizme pirmaisiais mūsų eros amžiais, kurie yra vadinami talmudiniais amžiais, talmudo išminčiai buvo įvedę apribojimus tam, kas, kam ir kaip gali būti studijuojama ir praktikuojama. Žemiausia nuoroda čia būtų Talmudo traktate Hagiga. Ten yra toks paragrafas, Mišna, kurioje yra sakoma. Nėra aiškinama apie draudžiamus santykius trims ar daugiau asmenų, nei sukūrimo veiksmas, tai yra Masė Berešit dviems, nei dieviškų vežėčių veikimas Masė Merkava vienam, nebent jis būtų išmintingas, galintis suprasti pats. Tam, kuris įninka mąstyti apie keturis klausimus, jam būtų buvę geriau, jeigu jis nebūtų atėjęs į šį pasaulį. Tie klausimai yra tokie, kas yra viršuje, kas yra pačioje, kas yra priešais ir kas yra už. Ir tas, kuriam nerūpi jo, kurie jo garbė, būtų buvę geriau, jeigu jis nebūtų atėjęs į šį pasaulį. Tai va, ir dabar va, ir šiek tiek žinių apie judaizmo periodus ir tų modernių laikų žydų turatvenis targenezės bruožus, tai kad būtų aiškiau tiesiog, žiūrėjau, tie pokyčiai matyti. Tai pirmiausia, kalbam apie, yra tas, taip vadinamas, antros šventyklos laikotarpis, tai nu, yra skirtinga periodizacija būna, bet aš išskiriu maždaug nuo ketvirto iki pirmo amžiaus prieš mūsų erą, tai buvo laikotarpis, žodžiu, kada buvo formuojami, komponuojami Toros ir kitų švento rašto kanonų knygos. Tai yra, nu, čia iš tikrųjų tai labai sudėtinga problema, žodžiu, kaip ir kas ir kur komponavo, rašė ir taip toliau. Prie to tiesiog neįsiu dabar. Čia apie trečią amžių prieš mūsų yra pabaiga, antro amžiaus prieš mūsų yra pradžia. Kanoninės knygos daugiau ir mažiau buvo užbaigtos pagal rabinišką tradiciją. Ir sakoma, kad baigėsi pranašų laikas, bet suklesti eskatologinio pobūdžio literatūra, tokia, sakoma, apokaliptinio, liaudiškai sakoma, apokaliptinio pobūdžio literatūra, ten yra ir pirminės tokios knygos, primistikos priskiriamos, tai yra Enocho knygos, tai yra, kur Enochas, nu, ne Enochas, bet tai ten, pavyzdžiui, šitas vyriausias kunigas Išmaelis, ar ten kas nors kitas, keliavo į kitus pasaulius ir daug ką matė. Ir vyksta plataus masto kultūrinės interakcijos su graikų pasauliu, su graikų, romėnų pasauliu paskui. Ir ypač helenistinio pasaulio diasporos, tai yra Aleksandrijoje, ypatingai ten buvo stipri diaspora ir šitai diasporai buvo prieinamos Aleksandrijos bibliotekos knygos. Va, ir kalbama apie šitame laikotarpį apie įvairių judaizmo formų įvairovę tokia, žodžiu. Va, ir pirmam, antram amžiuje vyksta tokio rabiniško judaizmo kristalizacija, tai yra tokia pradžia, iškylo tokie išminčiai, tanajai, kurie formuluoja pagrindines nuostatas, kurios taps rabiniško judaizmo pamatu. Ir po to seka Talmudo laikotarpis, tai yra nuo trečio maždaug iki šešto amžiaus, tai yra to klasikinio rabiniško judaizmo formavimasis. Va, ir čia Gemaros
Gemaros išminčiai, net gemaratai, visas komplektas tokių kaip ir paskui sudarytų tekstų, ne, bet tai yra tekstai, kurie turėjo būti kaip ir žodinė tradicija, ne, tai, bet jis yra į gemarą įeina į visokios šitų vat, kartų išminčių, amorajų diskusijos, mišnos šitų potvarkių klausimais įvairiais ir toliau. Ne, ir faktiškai formuojasi dvi tokios tradicijos, palestinietiška, kur yra nemaža dalis sąsajos su graikų-romėnų kultūrinėmis realijomis, ir paskui šitos tradicijos, jos toliau jos pasiekia ir viduramžius, pasiekia ir viduramžius, žodžiu, ir Italijoje, pietų Italiją tos tradicijos, negi ir maginės, ir ezoterinės, ir visokios kitokios, ne, jos pasiekė galiausiai išsiplėčia, žodžiu, kaip mistinės tradicijos chasidėškinas pasaulyje, net yra viduramžių vokiečių žydų, taip vadinamų, pasaulyje. Iš kitos pusės šitie, va, tai, iš Ispanijos, ispanų žydų tradicijos, jose per visą tą laikotarpį iki viduramžių nuo antikos formuojasi kabulistinės įvairios mokyklos, ir kurios galiausiai baigėsi, tarpusmė, suformuoja šitą Zoharą, taip vadinamą. Ir tam 12 amžiuje talmudinio judaizmo plėtra vyksta islamiškos ir krikščioniškose kraštuose su skirtingomis tradicijomis. Ir galiausiai iš tų procesų visą išdavą Zoharo atsiradimas 14 amžiuje, sako Lurijos mokymas 16 amžiuje, ir vis labiau augantis autoritetas lurianiškos kabalos ir plitimas Europoje. Ir 17-18 amžiuje matome, kad plinta, sako, Lurijos mokinių raštai, daugiausia rankraščių pavidalu, ir čia vienas, žinomiausia, yra Chaimas Vitalis, kurio, pavyzdžiui, atrasti yra rankraščiai Kabbalah Maasit, tai yra praktinės kabalos rankraščiai, kur nemažai yra medžiagos, kuri yra matyti, žiūrėjau, kad jisai užsiminėjo alchemiją, trusmė, daug šitų praktikų, maginių praktikų, žiūrėjau, kurios negi siekia ir antikinį graikų vėl romėnų pasaulio. Ir Iskakas Lurija faktiškai įgyja tam tikrą šventumo statusą. Turkijoje kyla didelė pasipiktinimo banga, sukėlęs Šabtajus Si judėjimas, abiejų tautų respublikoje frankistų judėjimas. Tai va, ir 18 amžiuje faktiškai Lurijos kabala tampa tokiu dideliu nesutarimų objektu žydų bendruomenėse. Vakarų ir centrinėje Europoje formuojasi stipri rabiniška opozicija kabalos studijų atžvilgių. Ir šiuo laikotarpiu atsiranda, tai žinoma, Maksima, nežiūrėjau, kad jie gali studijuoti vedę vyrai, sulaukė 40, prieš tai studijavę visą Talmudą, visą tą korpusą. Tačiau ta Maksima tame amžiuje nėra absoliuti, nes apie Vilniaus Gaoną, pavyzdžiui, pasakojama, kad jis studijavo kabalą dar būdamas vaikas, ir kūrė golemą būdamas 13. Va, ir aš nuo kamam žinomiausiai kabalistai, tai yra iš Italijos kilęs Moshe Chaimas Luzzatto, sulaukęs nuo žmogaus rabinų persekiojimo dėl to, kad Lurijos pavyzdžių bendravo su dangiškais magydais ir ėmė kelti įtarimus dėl galimų pretenzijų pranašiškumą ar mesiniškumą. Ir Vilniaus Gaonas, didelis Luzzatto gerbėjas, pagal legendą atsisakęs dangiškų magydų tarpininkavimo dėl to supratimo, nu, ir taip išvengęs kokių nors skatinimų. Tai va, galiausia, chasidizmo atsiradimas irgi iš amžių taip pat siejamas, formavus ezoterinių mokymų persmelktas judaizmo variantas. Chasidizmas, kurio atžvilgiu irgi kyla pasipriešinimas, daugiausia Lietuvoje, ne, kaip judaizmo, kuris ezoterinė judaizmo brandolį, kuris buvo toksai neviešinamas dalykas, ne, tai yra pavertė tokiu egzoteriniu viešu turiniu. Tokiu būdu supainiojas lygmenis. Ir Chasidurebės dvarų dinastijų pradininkai, ne, ėmė balansuoti ant tos ribos, žodžiu, kad
tradicinį judaizmo pamatą intelektualiomis diskusijomis ir argumentais grįstus praktikos pamatus ims keisti individualiais mistiniais impulsais ir ezoterinėmis doktrinomis grįstomis praktikomis. Tai chasidizme galima tokių rasti. Va, 19 amžius, tai yra 19 amžių pirminės tas chasidizmo impulsas nusilpsta, o žydų apšvietos haskalos kontekste nechasidiškas judaizmas Europoje, litvakiškas taip pat ir kiti, vis labiau tolsta nuo tos ezoterikos, kabala vis labiau praranda praktinę dimensiją ir vis labiau lieka tokio kaip ir minties paveldu. Tai yra, tik tai chasidizmas savo religinės praktikas dar grindžia ne tik tradiciniais argumentais, bet ir ezoteriniais mokymais. Va, ir šiuo laikotarpiu kaip tik vat, Torat Hanistar, Torat Hasot tampa tokiais terminais, ne, kurie nurodo ne gyvą praktikuojamą tokį brandolį, ne, bet tam tikras egzistuojančių praktikų ir nuostatų interpretacijas. Ir 20 amžiuje turime naujosios kabalos atsiradimą, tai yra šalia paveldų tapusių kabalistinių mokymų. Baalė Suliamas Palestinoje 20 amžiaus pradžioje pradeda naują epochą, tai yra kabalos mokslo, skirto visiems epochą tokia. Ir, žinoma, ir popstar, pop šitos žvaigždės, jos užsiima šitą kabalą. Tai yra tampa tokia gnostinė doktrina, prekės ženklų, kuri gali tiesiog viską paaiškinti. Ne? Ir toliau plačiai eksploatuojama ir performuluojama vakarų okultizme. Tai, va, tai būtų trumpai tiek mano pranešimo. Taip, ačiū, aš norėčiau šitokio klausimą paklausti, kadangi ezoterizmas labai su religiniu sinkretizmu yra susijęs. Tai, pavyzdžiui, va, kaip tos kalbinės sąsajos, pavyzdžiui, tarp hebrajų kalbos, lotynų kalbos, kiek jos yra bet įdomios, žiūrint iš šiuolaikinės tyrimo perspektyvos. Nes, pavyzdžiui, alchemikai lotynišką žodį aurum, kuris reiškia auksą, susijęs su hebrajišku žodžiu or, kuris reiškia šviesą, nes būtent tas aukso sąsaja su šviesa labai aktuali. Tai man būtų bet įdomu šitas aspektas, ypač šiuolaikinių tyrimų kontekste ir ne tik ezoterizmas pačioje žydų tradicijoje, bet ne žydų požiūris į žydų visą kultūrą, žydų misticizmą, ezoterizmą, kaip į na, ezoterinį fenomeną par excellence, reiškia visą, kas susijęs su žydais, tai kažkas va, tai ezoteriška, tai va, kiek būtų galima į tai atkreipti dėmesį, ypač šiuolaikinių tyrimų kontekste. Čia buvo klausimas? Taip, na, ar į tai kreipia dėmesį, nes, va, pavyzdžiui, kiek ne tik tyriant žydų misticizmą taip iš vidaus, bet tarkim, šiuolaikinės kultūros kontekste ar alchemijos tyrimuose, tas požiūris į žydų kultūrą iš šono, kaip pasirodo, pasireiškia. Ir jeigu būtų įmanoma keletą pasų. Jo, nu, aš manau, kad čia irgi iš tos pačios sferos, kaip yra daromi tie, vat, ta prasme, yra tas, daromas tas skirtumas tarp mes ir jie, ta prasme, ir kai tas, tie kiti yra išskiriami, žiūrėjau, kaip kažkokia kitokia, kaip egzotika, ne, žiūrėjau, kurie yra priskiriamas tam tikras ezoterizmo tas, vat, tas stigma tam tikra, žodžiu, tai čia nebent taip, jo, bet, nu, taip ir kadangi tai dažnai būna mažai suprantama, tai galima rasti daugybę sakiausių prietarų, kalbant apie kabalą ir yra čia pat sąmokslo teorijos galima rasti, žodžiu, kad kas tenais vyksta, žodžiu, tos, kad ir kabalistų ratos, ar ten būreliuose, ar ten tos maginės kažkokios tai praktikos, jos gali būti orientuotos kažkaip tai negatyviai, žodžiu, į krikščionis, tarkim, ar kažkokias kitus žmonės, žodžiu, tenais ir kartais pasitaiko tokių ir aiškinimų, žodžiu, kad galbūt tiesiog, kad judaizme tenais ir tas kraujas nėra naudojamas, ne, bet vat, gali būti kabalistinių tokių vat, grupių, tokių vat, sektų, ne, žodžiu, kur naudojamas tas vat, kraujas kažkaip tai. Mes ar galėtume į čia truputį nueiti pasižiūrėti kokį dieną, kiek klausimėlį, bet labai truputį.
Labai būtų įdomu, kaip čia užsiminėt paskutinėje pranešimo dalyje apie tuos naujuosius, populiariuosius globalus judėjimus, pavyzdžiui, kaip vertintumėt, ar kaip mokslininkė, ar tiesiog, kaip jums išėjtų, jeigu susipažinot su Laidmano tradicija, čia labai daug famų dabar ir Lietuvoje, vat kaip jūs ją painterpretuotumėt ar pakomentuotumėt? Kaip ir sakiau, tai yra tiesiog dabar tas šiuolaikinė kabala, kuri yra labai labai populiari. Iš tikrųjų pasaulyje, pačiame Izraelyje irgi gana yra populiari, yra tos ir televizijos laidos, kur non-stop yra transliuojamos, pasme, internetu, ten galima iš tiesiog klausytis tų paskaitų, ir Laidmano ar ne Laidmano, ten tų knygų, ten tos knygos yra skaitomos. Va, tai Na, čia žiūrint, iš kurios pusės dabar kaip interpretuoti, tai yra, reikėtų turėti kokią nors tikslą to interpretavimo, iš tam tikros distancinės pozicijos, o ne pasakyti tiesiog, kad identifikuoti, ne, arba klasifikuoti kažkokiu tai būdu, ne, kad tai yra mokymai, tos vat, kurios faktiškai jau išeina iš judaizmo religinės kaip tradicijos, nes faktiškai šita kabala, jinai tradicinė kabala, kad yra lurijaniška kabala, ne, čia kaip Moshe Idelis yra įvedęs tam tikrą tokią kategorizavimą, net yra, arba klasifikavimą, net yra, tai buvo teosofinės, teurginės krypties kabalistiniai mokymai, praktikos, tradicijos, ne, kur teosofinės spekulacijos, jos nėjo tiesiog kaip proto mankšta, ne, bet jos buvo kaip pamatas teurginiams praktikoms. Ne, tai yra visas judaizmo praktikavimas, mitsvų praktikavimas, jisai faktiškai buvo teurginis veikimas, arba teurgija tam tikra. Kita ekstatinė kabala užsiėmė, pavyzdžiui, šventų vardų, dievo vardų ten, nu, tam tikros praktikomis, nežiūrėjau, kurios galėjo privesti prie ekstatinių patyrimų. Tai čia, tai, pavyzdžiui, chasidizme maldos praktikos, ne, maldos sampratas, šita kavana, tai yra nukreiptumu, intencionalumu, jinai yra būtent įpėdinė tos vat, ekstatinės kabalos, ne, o šita vat, šiuolaikinė Laidmano kabala, jinai atsiriboja nuo visų šitų vat, religinių matmenų, religinių praktikų dalykų, ne, faktiškai yra tokia gnozė. Net yra gnostinis toks judėjimas, ne, kuris tiesiog užsima būtent spekuliacijom, tu prasme, užsima sukiais tokiais teosofija. Tai čia tikrai labai įdomi diskusija, mes dar galėtume pratesti po to, bet dabar jau turime laikytis reglamento, tai tada labai ačiū. Tai čia tas klausimas, tas atsakymas taip yra iš karto, aš jau pas galiu pasakyti, mes jau prie to ir negrįžkime ir pereikime prie kito pranešimo. Tai ačiū labai už dalyvavimą.